Tai treneris, sakykit, kas lėmė, kad pritrūko šiek tiek šį kartą sėkmės? Manau, kad nulėmė vis dėlto patirtis ir šį kartą, aišku, jauna komanda, galbūt to pritrūko šiek tiek psichologinio tokio užtikrintumo, nors atrodo jau buvom viską padarę, kad ta pergalė grįžtų pas mus, bet tiesiog, žaidėjo sprendimas, kuris buvo klaidingas, jisai tą pabaigą tokią padarė. Bet aišku, tai negalima kaltinti žaidėjo, kad tai dabar tas žaidėjas būtent tik tai jisai vienas kaltas. Aš tai sakyčiau, kad mes turim prisimti visą komandą tą atsakomybę už tas klaidas, kurias mes šiandien darėm. Nes jau buvo ne viena, ne vienintelė šita klaida buvo ir kitų klaidų. Taip kad manau, kad tiesiog šitose rungtynėse be abejo išvykoje galbūt pritrūko to nugalėto mentaliteto. Apskritai, gali būti, kad komandos šitą visą nulėmė nuovargis. Vis tik Olimpas iš karto pateko į ketvirtfinalį, nereikėjo žaisti serijos aštuntfinalį, kuri jums taipogi buvo ganėtinai ilga. Nemanau, kad nulėmė nuovargis, kadangi iš tikrųjų šiandieną nesimatė to nuovargio. Jeigu mes kada šeštadienį žaidėm namuose, tai tikrai matėsi nuovargis, kadangi praeitą savaitę mes buvom sužaidę 4 rungtynės per 7 dienas, tai šiandieną tikrai to nebuvo. Manau, kad daugeliu žaidėjų šitos komandos netgi tokio rango rungtynės yra savotiškas iššūkis. Ir be abejo, kad vis dėlto tas atkrintamųjų jaudulys jisai daro savo. Bet vėl tai yra, matau, naudinga tokiai komandai jaunai kovoti ir svarbu, kad žaidėjai nenuleistų rankų dėl to, kas įvyko. Nes gyvenimas to nesibaigė ir bus tokių pralaimėjimų dar ne vienas, taip kad tiesiog reikia žiūrėti į tą pozityviai, kad padaryti atitinkamas išvadas ir dirbti toliau, kad tobulėti ir sekantį kartą nekartotų.